Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien mano viešnia modelė manekenė. Aš nežinau niekada, aš paklausiu, koks teisingas žodis yra. Karolina Toleikytė, sveiki, ačiū, kad atėjot. Sveiki. Kaip reikia teisingai sakyti? Pirmiausia, modelis man nelabai patogu sakyti to, kad jūs moteris esat, ne jis. Taip, iš tikrųjų. Modelė irgi kvailai skam. Modelė, tokio dar termino negirdėjau. Modelis, galima vadinti moteris, galima vadinti ir vyrus. Šiaip moteris Lietuvoje daugiau yra primta vadinti manekenėmis. Tai tada manekenę vadinti. Galima ir taip. Jums patinka, koks jums labiausiai patinka pavadinimas iš visų? Jūs kaip dar vadina? Aš iš tiesų labai mėgau jos, kuomet mane žmonės kreipiasi vardu. Ai, iš viso vardu taip. Tik tai, ar ne? Aš jūsų neklausiu, kaip jūs tapote manekenę, todėl kad jūs tikriausiai šito klausia visą laiką ir aš įsivaizduoju, čia tas pats, kas manęs klausti, kaip aš tapau autoriumi. Ta prasme, pradėjau rašyti ir va tapau, tai jūs tikriausiai pradėjot fotografuotis ir pasidarė. Kai buvot maža, ką jūs norėjot daryti labiausiai? Iš tiesų, kai aš buvau maža, aš buvau labai berniukiška ir man labai patikdavo žaisti su brolio žaislais, patikdavo iš jo atimti mašinėlės. Aš nebuvau princesė. Tai su kombinezonais, tvorom laipėdavot? Ir į medžius karstydavausi su draugiam ir daug buvo tokia. Iš tiesų, buvau labai berniukiška ir labai labai sunku patikėti, kad dabar aš darau tokį merginoms atrodantį. Tokį labai moterišką darbą. O tai kaip tėvai artimieji sakydavo, va čia tai jau bus bernas, kai užauks, ar ne? Ne, mama vis tiek mane augino kaip princesė. Vis tiek aš turėdavau ir batelius, ir suknelės, ir visą laiką vaikščiodavau vis dėlto su sijonais. Ir dar šiandien mano yra pats mėgstamiausias rūbas sijonais, suknelės. Kelnių ne visada pripažįstu, nebent tai būna koks nors oficialesnis renginys. Kur... Arba darbo dalis. Kai... Arba labai šalta. Ko norėjot būti? Išskyrus tai, kad norėjot mašinytas atiminėti iš brolių. Aha, visą gyvenimą iš tikrųjų labai norėjau būti žurnalistė. Nes mano mama taip pat yra žurnalistė ir aš visada ją lygivausi. Kur mama rašo? Dabar jinai jau neberašo. Dabar jinai dirba jau viešųjų ryšių skyriuje. Bet jinai seniau turėjo savo laikraštį ir buvo redaktorė. Mano maža miestelėje, kur aš užaugau Šilutėje ir aš visą gyvenimą lygiavausi į savo mamą ir norėjau tapti taip pat žurnalistę, taip pat rašyti apie visokias įdomias istorijas, žmonių gyvenimus. Politika manęs niekada nežavėjo, nors jinai ir per daug apie politiką nerašė, bet aš visada norėjau užsimti tuo, ką darė jinai. Jums bendrauti su žmonėm lengvai sekėsi, ar ne? Man sekasi. Kalbėti bendrauti. Prieš auditoriją, pavyzdžiui, atsistoti prieš auditoriją. Nebijau. Man galbūt tai iššūkdė visą šitą dalyką. Todėl, kad aš mokiausi muzikos mokykloje, todėl, kad aš turėjau labai daug ir didelių koncertų ir Vokietijoje. O ko grojate? Fortepijoną. Ir mes, man turbūt, kai buvo 12 metų, mes darėme turą, koncertinį turą po Vokietiją ir koncertavome didžiausiose salėse. Ir nuo to laiko aš nebijau didelės auditorijos ir iš tikrųjų galiu kalbėti, galiu daug daryti prieš auditoriją ir nebijau. Aš kažkodėl iš kiekvieno žmogų matau kaip savo draugo auditorijai. Tai galbūt man tai padeda nebijoti jų. Šitame etape, kuriame jūs jau dabar esate, kai jūs fotosesijas tikriausiai padarytas skaičiuoja tikriausiai šimtais. Dar lieka kam nors iš jūsų kolegių drovumo arba nepatogumo prieš fotografą ar kad žmogus vat, blogai jaustųsi. Nežinot, būna žmonių, kurie metais, dešimtmečiais eina į sceną, bet sako, kad kiekvieną kartą vis tiek jaudinasi prieš išeidami į sceną. Jūs jaudinatės prieš fotosesiją, ar ne? Nebe. Aš netgi vieną dieną buvau pagalvojusi, kad iš esmės, jeigu nebūtų fotosesija su kažkokiom tematikom,
kažkokiam temam, kokias bando dizaineriai, kažkokias naujasis idėjas gildenti, tai man turbūt būtų labai nubodu. Bet aš vis dar mėgaujuosi tuo, kad aš galiu padaryti gerai fotosesiją, kad aš galiu atskleisti tai, ko dizaineriai tikisi iš manęs, kad aš galiu atskleisti idėją. Vien per praeitą savaitę aš turėjau 6 fotosesijas ir buvo labai įvairių nuo išprotėjusių nuotakų iki zombių su treningais ir visokių kitokių naujų atradimų, kurių dabar dizaineriai daro čia Lietuvoje ir aš labai džiugiuosi, kad jie visi bunda, kaip pavasarį bunda gamta. Ir visi ką nors išsigal... Ir visi vis kažką naujo padaro, todėl vis yra įdomiau. Papasakokit apie išprotėjusios nuotakos. Buvo pirmoji mano fotosesija, kaip vestuvinė išprotėjusios nuotakos fotosesija, nes aš iki tol esu gal darysi 300 šou, gal dar daugiau, net iš tikrųjų nežinau to skaičio, ir esu ištekėjęs labai daug kartą. Tai per vestuvės nebebus jau baisu, ta prasme. Aš iš tikrųjų turiu dabar tokią dilemą. Viską, ką reikia daryti. Turi dilemą, kokią suknelį reikės susidėti per savo vestuvės, nes mačiau jų tiek daug, kad išsirinkti būtų praktiškai neįmanoma. Ir išprotėjusi nuotaka buvo su kerzais batais, aš nežinau, kaip jie vadinasi lietuviškai. Tikriausiai auliniai storų padu, ar ne? Taip, tokie kaip gotai mėgsta nešioti iš to stiliaus, su gražia tokia rožinė švelnia suknelė ir ryškiai rožinių nuometų ir buvo labai pikta ir žiūrėjo labai piktai į savo jaunikį. Tai aš buvau tokia išprotėjusi pikta nuotaka. Kaip jūs jautėtės tam vaidmenį? Labai keistai, bet man labai patiko. Nes jūs tokia gotė niekada nebuvot. Ar buvot kada nors? Maištavot kada nors paauglystė, ar ne? Labai įdomi istorija. Aš iš tiesų kažkada bandžiau, bet man sunkiai sekėsi ir... O ką bandėt daryti? Plaukus žaliai dažytas? Ir... Ne, aš į plaukus pyniausi raudonas juosteles. Ir labai keista, nes aš šito savo gyvenimo etapo neturi nei vienos nuotraukos. Aš kažkodėl jaučiausi labai negraži ir aš įsivaizdavau, kad su raudonais plaukais aš atrodau geriau. Ir jūs tada pynėtės raudonas juosteles į kasytės? Taip, raudonas juosteles į kasytės, nešiau tokius inkariukus iki kelienų, ten tokia šiek tiek languotas kelnes, tada buvo tokia mada ir aš dabar taip labai, labai smagu prisiminti, bet nenorėčiau... Ir būtų net įdomu pasižiūrėti, ar gerai, kad neturit nuotraukų iš tų vaikų? Aš prisimenu, bet būtų gėda atversi nuotraukas ir kam nors parodyt. Jūs minėjot savo vaikystę, paauglystę, kai jūs grojot ir koncertavot. Kada žmonės pradėjo pastebėti ir jums kažkiek tai komunikuoti jūsų išskirtinę išvaizdą? Aš tą pastebėjau. Žmonės tai pastebėjo turbūt nuo darželio. Nes aš darželėje manęs niekados nemėgo merginas. Ir ką sakydavo? Aš neturėjau draugių, merginų turėjau, gal tik vieną draugę merginą, visos kitos buvo mano draugės, tai vaikinai, kurie turėjo slaptą simpatijas man, jau nuo darželio laikų. Ir tiesiog žmonės turbūt pastebėjo mano išvaizdą nuo pat mažų dienų ir todėl tas pavydas jau matėsi tada. Bet tai pavydėjo net ir tada. Taip, ir aš iš tikrųjų susilaukdavau visokių įdomių replikų, dar jau ne darželio, tarkim, pradinės mokyklos klasėse, kad Karolino, kodėl tavo lūpos tokios toros? Kodėl tavo lūpos panašios į dešrelės? Arba kodėl tavo oda tokia balta? Kodėl tu neįdegi vasarą? Ir aš iš pradžio tai priėmiau kaip įžeidimus, kad aš tikrai kitokio. Kodėl vat, visos vaikščios su rudais plaukais, gražiom įdegusiu modu? Arba kritika, kad kažką tai reikia daryti, ta prasme, į sulerkę varyti. Aš, ta prasme, tikrai jaučiausi iš pradžio kažkokia kitokia ir blogai jaučiausi. Bet dabar suprantu, kad visą tai man išėjo tik į naudą. Tai įdomu, kad pavydas jisai neturi amžiaus ribų tikriausiai. Manau, kad tikrai ne, ir kad žmonės pavydo jausmą turi įgimtą, tik jie su amžiumi arba moka jį valdyti arba ne. Tai ir konkurencijos tikriausiai jausmas kažkoks, tai ar ne? Tai čia ko pavydėjo jūsų? Pritai moteris yra linkusios į konkurenciją, bet kokia atveju. Todėl manau, kad tai nėra nauja, tai nėra kažkas... Gerai, tada toliau apie grožį. Jūs dabar turit, gal aš klystu, tada jūs mane pataisysit, jūs turit visą dėmesį iš vyrų, kokią tik tai galima norėti. Apkarsta tas dalykas, nes kaip, pavyzdžiui, medų valgai iš aukštais, tai nebesaldu jau pasidaro, ar ne? O su vyrų dėmesiu taip pat? Taip, aš labai džiaugiuosi, kad aš turiu daug dėmesio iš vyrų, bet aš juo nepiknaudžiauju. Man labai smagu, dabar praėjo kovo 8, šį sekmanį buvo, ir man buvo labai smagu, kuomet į mano namus plaukė gėlės. Ir mano tėtis priminėjo gėlės, kol aš dirbu ir filmavausi, kitoj, nesvarbu kur, dar pamatysit.
Ir aš tikrai džiaugiuosi tokia dėmesio forma, kuomet žmonės neagresyviai įrodo. Yra kur kas baisiau, kuomet žmonės stengiasi jį parodyti, prieidami prie tas, prisiliesdami, kažko tikėdamiesi iš tavęs, kuomet aš visiškai nematau reikalo ir pagrindo ir pagrindo duoti tam. Mes prie dėmesio žmonių ir kaip gyvena žmogus išskirtinės išvaizdos dar grįšim po labai trumpos pertraukos, niekur neikite, likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Mes grįžome po pertraukos, aš Andrius Užkalnis ir studijoje su manim viešne manekenė Karolina Toleikytė. Karolina, mes kalbėjom apie vyrų dėmesį. Žmogui, kuris taip žinomas dėl savo išvaizdos, viena iš priežasčių, kodėl jūs esate žinoma, čia būnant Lietuvoje, kaip yra įmanoma nueiti į barą kažkur vakare ir ramiai pabūti, ar ne? Taip, aš iš tiesų labai džiaugiuosi, kad žmonės Lietuvoje yra šiek tiek santūresni. Tarkim, kai man teko gyventi Milane, tai buvo visiškai skirtingai. Vyrai ten nurodo dėmesį 10 kartų labiau. Nesustabdomai, ar ne? Nesustabdomai. Atsisėdi prie staliuko su drauge papietauti ir vyrai tiesiog eina srautu, norėdami pasisveikinti, kaip nors atkreipti dėmesį. Lietuvoje džiaugiuosi, kad vis dėlto vyrai stengiasi santūriau. Jeigu kažkas prieina paprašyti mano numerio, tai, žinoma, aš labai mandagiai pasisveikinu ir padėkoju už dėmesį, bet numerio dėja neduodu. Bet tai Lietuvoje nėra taip blogai, kaip ne, kaip Lietuvoje yra gerai gyventi. Lietuvoje yra gerai gyventi gražiaus merginoms, nes mūsų yra čia labai daug ir mes dėmesį dalinamės. Kur kas yra sunkiau, jeigu, pavyzdžiui, nuvyksti į kokią kitą šalį, kur, tarkim, graži mergina labai išsiskiria minėje. Kaip, tarkim, kaip aš sakau, gyvenau Milane arba kaip Niujorke, kur pačios amerikietės nėra ypatingo grožio išvaizdos. Bet modelių tenai daug. Ta prasme, modelių daug. Taip, bet būtent modeliai ir gauna visą dėmesį. Kaip jaučiasi aplinkui jūs, mes jau pakalbėjom šiek tiek apie pavydą ar apie konkurencijos jausmą, bet kaip aplinkui jūs jaučiasi kitos moteris, kaip jums atrodo? Labai toks įdomus klausimas, ačiū už jį. Aš tai, o kodėl jūs sakote taip? Man įdomu, ar ta prasme, va tas, ar tas kažkoks tai konkurencijos jausmas šalia jūsų, ar jums yra pastebimas tie virpesiai iš kitų moterų, kad jos jaučia tokią konkurentę šalia savęs? Nu, aš bet kokio atveju visą laiką stengiuosi, kad susidraugauti su žmonėmis, kurie yra mano aplinkoje, ir savo kažkokio grožio nekelti kaip prioriteto ar kažko. Tai žmonės, nežinau, iš tiesų paskutiniu metu aš to nejaučiu. Esu tai jautus, nesakau, kad tai man yra svetima, bet niekados neiškeliu savo grožio kaip kažkokio prioriteto. Manau, kad jeigu su žmonėmis aš bendrauju, tai dėl kažkokio tikslo ir tai nebūna kažkas, dėl ko turėtų jos labai tam pavydėti ar panašiai. Varkoj. Žmogus, kuris nedirba radijo arba televizijoje arba muzikoje, jisai, kai pirmą kartą būna įrašytas, jisai labai išgirsta savo balso įrašą, jisai labai stebisi. Sako, aš taip neskambu, aš taip, čia ne mano balsas. Ir tam yra priežasčių, kodėl taip žmogui atrodo. Bet kai jūsų darbas yra fotografuotis ir paskui matyti, kaip aš įsivaizduoju, savo atvaizdus visą laiką. Jums dar būna tokio, kad čia ne aš nemanau, kad aš taip atrodo. Ar nebebūna, ar jau nuo to visiškai atsiribota, kad čia darbo dalis tiesiog ir jūs taip nebegalvojate? Man iš tikrųjų labai patinka tas posakis, kuomet sakoma, kad netgi mergina nuo žurnalo viršelio, niekada neatrodys kaip mergina nuo žurnalo viršelio. Aš neatrodau taip dabar, tarkim, ir čia sėdėdama studijai, kaip aš atrodžiau ant visų tų viršelių, kur aš esu išėjusi. Todėl, žinoma, tai reikia suprasti, kad modelio darbas yra kaip personažo darbas. Visą laiką turi kūnyti kažkokį personažą. Vieną kartą tu turi atrodyti ledo karalienę, kitą kartą turi atrodyti kokią nors aikštingą princesę, trečią kartą turi atrodyti galbūt labai švelni, labai skaisti jauna mergina.
Ir žinoma, visose nuotraukose esu aš, tik aš esu kitose amplua. Ir aš visada matau save. Aš matau save, bet aš matau ir kitų žmonių darbą ant manęs. Matau šukuosinas, matau makiažas, matau tą patį Photoshopą. Nes sutikim, kad visi turi dirbti ir kad nuotrauka nėra vien mano. Tai yra visų žmonių bendras darbas. Pagal jūsų tipažą, pagal jūsų šviesius plaukus, pagal akių spalvą, veido ovalą, viską. Uh-huh. Kokius jums dažniausiai fotografai ir stilistai vaidmenis parinkinėja? Iš tiesų, aš dažniausiai išteku, darau vestuvinius darbus ir daugiau katalogus rūbams, apatinio trikotažo, maudimėlių. Labai mano tipažas yra dėkingas Azijoje, nes Azijoje žmonėms labai patinka šviesos, kai šviesios akis. Tai, kuomet aš dirbau Japonijoje, tai ten ištekėjau, man atrodo, per 2 mėnesius netoli 40 kartų. Aš turėjau beveik 40 fotosesijų susijusių su vestuvėmis. Tai mano daugiau yra šitas darbas. Aš nesu tas skeletinis modelis, kuris demonstruoja tokius freak dizainerių rūbus, kur ten atrodo nesupras, yra moteris ar vyras. Aš esu labai moteriška, todėl man parenkami tokie moteriški tipažai. Kaip Japonijoje jums patiko? Labai, labai. Visuomenė yra labai draugiška. Visi žmonės, iš tikrųjų, man patikdo žmonės, netgi kurie nekalbėjo anglų kalbą, jie visą laiką stengiasi man padėti surasti kokią nors vietą, nes natūralu, kad aš nesuprasdau tų gatvių pavadinimų ir panašiai. Iš tikrųjų, man paliko tik labai teigiamą įspūdį, labai graži šalis ir norėčiau ten grįžti gyventi. Net gyventi norėtume? Manau, kad aš galėčiau ten gyventi 2, 3, 5 metus. Įdomu, nes aš irgi tą patį galvau. Aš kai buvau, kiek aš būdavau Japonijoje, mane, aš pasakysiu, vienas dalykas labai iš tikrųjų stebino, kad taip atrodo, kad japonų moteris, kaip ir korejiečių, yra neipatingai patenkintos savo išvaizdą ir iš tikrųjų ten grožio idealas, jeigu mes pažiūrėsim tas reklamas, kurios yra ar metro, ar an autobusu, ar visur kitur, tai yra praktiškai beveik europietiškas, skandinaviškas grožio idealas, tik tai su truputėlį azijetiška užuomina, su truputėlį iki pom akim. Taip, ir iš tiesų, va, ką aš pajutau gyvendama Azijoje, kad taip pat dirbu ir Korejoje, tai yra labai įdomu, kad Azijos moteris iš tiesų yra labai nepatenkintos savo išvaizdą ir kad joms, tarkim, daug labiau negu vyrams buvo įdomi, pavyzdžiui, mano išvaizda, kad jos daug labiau negu vyrai rodė man dėmesį ir klausinėjo, lietė, norėdavo prisiliesti prie odos, norėdavo paliesti plaukus, norėdavo paklausti, kodėl tu taip dažaisi, ką tu naudoji ir panašiai. Tai toks įdomus faktas. Kad... Jūs paminėjote ir Japoniją, ir Koreją, jums tenka labai daug keliauti, ar ne? Labai, labai. Jūs dar skaičiuojat kelionės, ar ne, yra aplankytas šalis? Aš tiesiog vieną momentą... Miestuose ir uostu. Oro uostu yra daug daugiau negu miestu, nes dažnai man būna skrydžiai, kuriuose reikia persisti. Bet nebeskaičiuoju. Ta momentą, kuomet aš supratau, kad pasiekiu visus pasaulio kontinentus, aš nebeskaičiuoju. Visuose buvote? Išskyrus Australijai, bet tai dar yra planuose. Dar planuose. Australijoje šiaip nelabai daug kas fotografuojasi ar fotografuoja, bent jau man taip atrodo. Fotografuojasi, nes yra labai daug žurnalų. Ten mados per daug nėra, bet žurnalų yra ypatingai daug. Ir ten, tarkime, gauti žurnalo viršelį, kiek aš esu girdėjęs, yra 10 kartų lengviau negu jį gauti Londone arba Paryžyje. Kai vykstate kur nors, kai keliaujat, būna visą laiką tas toks tempas, kad nuo viešbučio iki studijos, iki lėktuvo, ar nors kur nors lieka šiek tiek laiko savo? Vienintelė turbūt kelionė per mano 5 darbo metus, kaip aš dabar dirbu kaip modelis jau 5 metai, tai buvo Japonijoje, kad aš turėjau daugiau laiko, nes žmonės ten neturi tokio pašėlusio tempo. Bet visur, nors visiems atrodo kitaip. Nors visiems atrodo kitaip, bet iš tiesų jie ten reikia dirbti savaitgaliais, bet tarkim pirmadienį, antradienį aš visada turėdavau laisvą, todėl aš mėgaudavausi Japonų gamtai, daug pasivaikščioti, aš dar kitik papuoliau tuo metu Japonijoje, kuomet žydėjo sakuros. Balandžio mėnesį. Tai buvo nerealu, tai pavasaris, tai buvo nerealu, tai buvo kažkas nepakartojimo ir aš eidavau į pikniką kiekvieną dieną. Ten tokio Ueno parke, kur visi susėdė. Aš gyvenau tuomet Osakoje, tai buvo Osakoje irgi
irgi parke. Tai prie pilies. Taip. Tai buvo kažkas nerealaus ir atrodo, žmogus atranda kažkokį ryšį su gamta. Ir tai buvo turbūt vienintelė kelionė, kada nebuvo tokio pašėlusio tempo visur kitur. Tai yra nuolatinis bėgimas, nuolatiniai susitikimai. Gerai, mes grįšim po trumpos pertraukos, niekur neikite, likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius dar kartą. Aš Andrius Užkalnis, mano studijoje manekenė Karolina Toleikytė. Karolina, mes kalbėjom apie keliones labai daug. Ir tikriausiai apie keliones aš kalbėčiau be galo, bet klausytojai neatleis. Jūs neseniai rašėt, gyvenime ateina metas, kai nieko nebereikia įrodinėti. Savo Facebook'o paskyroje parašėt. Tai labai pastabus. Ką norėjot pasakyti? Iš tiesų, tai šitą frazę išgirdau iš vieno filmo. Todėl aš ją papaustinau ir manau, kad tai yra labai gili mintis. Manau, kad gyvenime ateina momentas, kada tu supranti, kad tu nesi prieš nieką atsakingas, tarkime, dėl to, ką tu pats darai, dėl to, ką tu pats pasirinki. Ypatingai aktualu dabar man tai, nes aš esu 12 klasėje, tarkim, aš turiu pasirinkti, kur aš noriu studijuoti, ar aš noriu studijuoti, ar aš noriu studijuoti ir dirbti. Ir tai yra momentas, kada aš pati nusprendžiu ir aš neturiu savo pasirinkimo paaiškinti, tarkim, suaugusiam žmonėm, tarkim, savo tėvams, nors jie mane visuomet palaiko. Tai manau, kad gyvenime ateina tas momentas, kada tu nebeturi įrodyti niekam nieko ir pats priimti sprendimus ir pats būti už jos atsakingas. Bet čia labai sunki pozicija Lietuvoj, kur yra, ypatingai Lietuvoj, kur yra labai didelis bendruomeniškumas ir kur yra tūkstančiai žmonių, kurie geriau už jūs žino, ką jums reikia daryti. Taip, aš tą pastebėjau, kad yra tūkstančiai žmonių geriau žinantis už mane, ką aš turėčiau daryti gyvenime. Ir jie mano, kad apskritai tai, ką aš darau jau 5 metus, tai, ką aš dirbu, tai, dėl ko aš stengiuosi ir kiekvieną dieną, nuo ko aš kaifuoju. Jie galvoja, kad tai yra neteisingai, kad aš turiu stoti ten, kur aš dabar nusprendžiu ir taip toliau. Aš labai gailiuosi dėl savo, labai užjaučiu savo klasiokės, tarkim, kurių tėvai, jos, kurios net nėra apsisprendusios, ką jis nori studijuoti, jų tėvai jos vis tiek verčia stoti ten, kur jos įstos. Aš labai džiaugiuosi, kad mano tėvai man leidžia daryti ir nuspręsti taip, kaip aš noriu ir kad aš turiu pasirinkimo laisvę. Manau, kad taip aš galiu save ugdyti kaip asmenybę. Kai jum 500 arba 5000 kartą pasako tos dalykus, kuriuos jūs žinot. Pavyzdžiui, aš jums duosiu vieną, aš spėju tik tai. Bet pavyzdžiui, aš esu tikras, kad jūs girdėjusi ne vieną 100 kartų. Mergaitė, tu žino, kad tu visą gyvenimo modelis tai nebūsi. Ką galvojat tada? Ai, tai... Kai jums sako tą patį. Taip, taip. O kas, ką žinojo, kuo dirbs, kuomet jums buvo 18 metų? Aš manau, taip, aš taip puikiai supratau, kai man buvo 13 metų, kuomet aš pradėjau, atėjau šitą mados industriją, kuomet aš pradėjau dirbti modeliu. Aš taip puikiai suprantu ir dabar. Aš mano gyvenimo planai nėra susiję vien su modelio, kuri yra. Aš negalvoju, kad kai man bus 40, aš vis dar fotkinsiuosi tiems patiems žurnalams. Tai būtų tiesiog nuobodu, tai būtų stovėjimas vietai. Mano gyvenimas bus susijęs su kažkuo, kas man patinka ir aš kiekvieną dieną vis atrandu kažką naujo. Aš nebesu modelis, aš per paskutinius metus tapau mis. Tarkim, tai yra visiškai skirtingas dalykas negu manekenės darbas. Kodėl? Todėl, kad tai manekenė neturi būti graži, jeigu taip jau stereotipiškai šnekant. Mis turi būti graži. Manekenė turi būti labai ypatingai liekna. Jinai, kaip sako, kartais turi matytis fizikalui, kokius tu turi. Mis neturi, jinai turi būti skanių formų, jinai turi būti valgoma. Todėl aš manau, kad... A, tai aš galėčiau būti mis principė. Taip, principė taip. Mis da, žinių radijas. Da, jeigu lyti pasikeisti jo, tai visai būtų gerai. Teskite. Taip, ir šiandien dienai aš jau 2 metus mokusi aktorystės meno ir aš manau, kad aš noriu studijuoti ir tapti aktorę. Tai galbūt man ir taip pavyks. Aš gyvenime nestoju vietą ir aš ieškau daug, daug pozicijų savęs. Aš daugiau esu susijusi su menu, bet aš visada mastau ir apie verslo pusę savo gyvenime. Todėl... Kaip jūs save, man įdomus toks dalykas, kaip jūs save užmotyvuojat, kad nestovėtumėt vietoj? Todėl, kad žiūrėkim taip, dabar jūs turit pakankamai, aš nepasakysiu lengvą, bet pakankamai vis dėlto
na, gal komfortišką gyvenimą užtikrinimo prasme. Ta prasme, kad jūs, na, jūs žinot, iš kur ateis jūsų sekantis kitas čekis, ta prasme, iš kur jūs pajamas gausite. Taip. Jūs, tikriausiai, jūsų agentai planuoja keliem mėnesiam į priekį jūsų darbus, taip, jūsų kelionės. Tai ta prasme, jūs nesėdit ir negalvot, o kas bus, jeigu man niekas neskambins. Bet jau šiame etape taip nebus, kad jums niekas neskambins. Ir tokioje situacijoje labai lengva tikriausiai apsiraminti ir tiesiog plaukti pasroviui, todėl kad tai, ką jūs sakot, kad visą laiką va, dabar kažko tai naujo bandyti ir ieškoti, tai yra išėjimas iš savo komforto zonos. Ir kad išeitum iš komforto zonos, tai reikia save stumti kažkodėl tai. Tai. Kodėl jūs save stumėt? Klausimas labai geras, todėl kad vieną dieną aš... Kai sako, kad labai geras klausimas, reiškia, kad reikia truputį laiko, kad reikia pagalvoti. Tai, kaip tai paaiškinti žmonėms, kodėl aš nenoriu sėdėti vietoje, aš nežinau, aš tiesiog esu toks žmogus. Aš suprantu, kad sėdėdama komforto zonai, aš užmigsiu. Kiek yra Lietuvoje visokių žinomų žmonių, kurie atrodo kažką padarė ir dėl to jie dabar jaučiasi žvaigždėmis. Aš niekada nesijaučiau žvaigždė, aš niekada nesijaučiau, galbūt jaučiuosi šiek tiek žinomesnių žmogumi, bet... Tai nėra kažkoks mano gyvenime pasiekimas. Kiekvieną kartą reikia susigalvoti naujų tikslų ir naujus tikslus siekti, nes jeigu tu jų neturėsi, nu tai kokia tada gyvenime tavo yra kelionė? Kur tu tada keliauji? Kokį tikslą eini? Ta prasme, ką tu papasakosi savo vaikams? Arba kuo tu galėsi pasigirti prieš kitus žmones? Arba ne tik pasigirti, pasakyti, ką tu nuveikiai. Nejaugi tu pasakysi, kad, nu va, aš 2014 metais laimėjau karūną, tai va, nuo to laiko aš nieko nebedarau. Kuo daugiau tu pasieki, tuo daugiau tu turi dirbti ir daugiau dar toliau siekti, nes kitaip stosi ir... Kas jūs šito išmokė, tėvai, ar kas... Aš iš tikrųjų... Ar pati susigalvojot? Nes iš tikrųjų, tai yra... Tokia situacija... Tai yra vienas iš pasirinkimų, kurio žmonės turi. Nes vieni žmonės eina iki tam tikros ribos, taip, kurie yra patogus, kuriem patogu ir gerai, o kiti žmonės visą laiką... Nu, čia buvo vakaro, šiandien yra naujas stojimas prie starto linijų. Taip, iš tikrųjų, man, aš visada sakiau ir visada sakysiu, kad gyvenime didžiausias autoritetas yra mano mama. Mano mama, mano tėvai yra būdu išsiskyrę. Ir mano mama yra labai stipri moteris. Ir jinai gyvenime niekada nestovėjo vietoje. Ir aš tiesiog viso to išmokau šios. Aš tiesiog, jinai daro labai daug darbų, jinai labai dėl daug darbų stengiasi ir visą laiką ieško kažko naujo. Todėl galbūt aš to išmokau šios, galbūt aš būtent taip pasirinkau būti stipri moteris, kad aš noriu būti stipri moteris ir atrasti save. Mes truputėlį kalbėjom apie tai, kaip žmonės, kaip yra jūsų darbe, yra vaidmuo ir yra tai, kas yra jūs, ta prasme, jūsų asmenybė, ir tai nebūtinai sutampa. Apie mane, pavyzdžiui, visą laiką galvoja žmonės, kad aš esu labai piktas ir labai kandus, todėl kad nu, žmonės skaito tai, kaip aš rašau ir ką aš rašau, ir jie susidaro įspūdį apie mano asmenybę. Jie taip pat galvoja, kad aš, pavyzdžiui, visur kabinėjęs prie maisto ir kad man neįmanoma įtikti, kad ten maždaug papučiu lūpas, kur tik atėjęs, sakysiu, ne, aš jau nevalgysiu. Ką apie, kokie stereotipai yra apie manekenės? Ką apie jūs galvoja? Oi, tų stereotipų yra tiek daug, kad mums neužtektų eterio. Iš tikrųjų... Baisiausius pasakyti. Baisiausias stereotipai yra tokie, kad visi žmonės galvoja, kad manekenės valgo tik vieną salatos lapą per dieną. Aš žinau, pažiūrėkite mane, ar jums taip atrodo, kad aš valgo tik vieną salatos lapą per dieną. Tris salatos lapus per dieną. Tris dar... padažą. Ir yra tokių dalykų, kad galvoja, kad manekenės tik vaikšto po vakarėlius, vartoja narkotikus, geria alkoholį ir jų yra darbas tik linksmintis iki ryto. Yra tokių žmonių, neneigiu, bet apie tokias manekenės niekas daug nesužino, nes didžiausi supermodeliai pasaulyje, jie niekados nevaikšto po vakarėlis ir jie niekados ryte nebūna nufotografuojami, gulintis įsižergę po stalais. Yra galvojama, kad manekenės, jos yra gražios, jam nereikia būti protingom, jos nesimoko, bet palaukite, mėlėjai, tai manekenės, man atrodo, yra vieninteliai žmonės pasaulyje, nu gal ne vieninteliai, bet kurie daug keliauja ir kuriems yra privalumas mokėti kuo daugiau kalbų. Jos galbūt orientuojasi šiek tiek į kitokius dalykus. Mums yra privalumas žinoti madų tendencijas, mums yra privalumas žinoti daug kalbų, mokėti daug kalbų, nežinoti. Žinoti mes galim daug žinoti, bet mokėti nedaug ką. Gerai, padarykim trumpą pertrauką, dar pakalbėsim apie stereotipus. Dabar niekur neikite, likite su mumis, likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote.
Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, aš Andrius Užkalnis ir studijoje Karolina Toleikytė. Kalbėjomės apie stereotipus, kalbėjomės apie tai, ką žmonės galvoja apie jūs, kai jūsų nepažįsta ir jūs susitinka. Bet iš kitos pusės, jūs esate, didelė jūsų darbo dalis yra susijusi su reklama. Ir reklamoje yra daug būtent, na, aš nesakysiu taip netiesos sakymo, bet svajonės kūrimo kažkiek tai ar ne. Koks jūsų pačios su šituo santykis yra? Kai jūs, sakykime gerai, jūs kažkur fotografuojatės ir tikriausiai tai yra skirta tam, kad reklamos gavėjas, tas, kas matys tą reklamą, galvotų, kad ir jisai gali atrodyti taip kaip jūs, arba bent jau panašiau į jūs. Nors tai tikriausiai nėra baisiai arti tiesos, ar ne, kažkiek tai yra svajonės kūrimo dalis. Kaip jūs jaučiate su šituo? Aš tai žiūriu į šitą dalyką iš marketingo pusės. Marketingas ir visą laiką turi, aš džiugiuosi, jeigu dirbu su tokiais brandais, kurie kuria marketingą, nes marketingas, jis sukuria kažkokią svajonę žmogui, kad va, jeigu aš dabar nusipirksiu šitą rankinuką, kurį laiko Toleikytė reklamoje, tai aš galbūt kaip aš irgi būsiu kaip ir Toleikytė ir gyvensi labai linksmai, laimingai ir mane taip pat fotografuos fotografai išėjusi į gatvę, tarkim. Tai taip, tai yra svajonės kūrimas, niekur nuo to nepabėgsi. Aš tiesiog dirbu šitą darbą. Ir aš manau, kad tai nėra blogai, nes aš taip priemu kaip faktą, kad yra gerai žmonėm kurti svajonės, yra blogiau žmonėms tą svajonės daužyti, man atrodo. Taip. Tai nieko tame blogo. Aš prisiminiau vieną reklamą, mes kalbėjom prieš pertrauką apie stereotipą, apie tai, kad manekenės maždaug visos eina į vakarėlius kiekvieną vakarą, grįžta 5 ryto, paskui ten miega iki 3, piški nuvažiuoja, nusifotkina. Paskui vėl į vakarėlį ir taip toliau, kad maždaug tos gyvenimas yra. Ir aš prisiminiau vieną reklamą, man atrodo, ten buvo kažkokio tai gaivinančio kremo, kur buvo rodoma mergina, kuri sakė, kad aš esu modelis, aš daug vaikštų į vakarėlius. Ir kai grįžti 6 ryto ir 8 ryto yra fotosesija maždaug, tai aš turiu atrodyti puikiai. Nu ir tada, reiškia, jinai visą naktį nemiegojus ir tokia jau pasrūbusio makim, reiškia, užsideda to biškį kremo ir tada jau jinai pirmin į fotosesiją. Jokinga, ne? Tai yra be abejo. Taip nebūtų. Be abejo, tai yra labai jokinga, nes aš galiu pasakyti iš savo asmeninės patirties, ką aš mačiau Milane, kad tokios merginos, kurios tūsina, taip sakant, dūzgėse iki ryto ir po to ryte nepasirodo, arba pasirodo pavargusios, arba užmiegam, kol bedaro makijažą, tokios merginos būna parsinčiamos namo. Jos labai greitai išeina iš apyvartos. Jos labai greitai, jos yra kaip brokuotos prekės, jeigu galima taip negražiai išsireikšti. Nes jos praranda savo fizinę formą, jos praranda savo, jos praranda tai, dėl ko mes esame gražios. Mes turime būti gražios natūraliai. Jeigu mes einame į castingus, mes turime natūraliai atrodyti gražios. Tu neatrodysi gražiai natūraliai, jeigu tu neišsimegosi. Tu turėsi nukriutusius pakius, ten tarkim ištinusi veidą ir panašiai. Tai tiesiog yra, tai yra tos netikros svajonės kūrimas ir aš nemanau, kad tas kremas padėtų bet kam. Kiek gali trukti fotosesija, kol jūs pavargstat? Aš pavargstu galbūt po 6 valandų, bet šeštadienį, tarkim, aš turėjau fotosesiją, kuri truko daugiau negu 11 valandų. Ir mes... Taip. Nebuvo broko gale jau? Gale jau man reikėjo iš tiesų šiek tiek pagulėti ir užsimerkus, kad aš atgaučiau jėgas ir kad mano žvilgsnis būtų vėl toks pat toks gyvus, toks pat daug nešantis energijos ir stiprus. Taip, 11 valandų yra daug, žinot, bet kas po 11 valandų turbūt atrodytų nekaip. Nes aš taip šiaip galvoju, aš esu buvęs 6-7 valandų filmavimuose ir tai jau yra blogai. Ir tai jau į ausinę rėkdavo režisierė, kad tu man miegi, ta prasme, atrodė gyvas maždaug ir taip toliau. Bet 11 valandų. Čia man labai įdomus yra kontrastas fotografo darbo, kad, žinot, kai daro portretinės nuotraukas, sakykime, aš nežinau, rašytojų, režisierių, tenai visko kito,
Tai kaip tik stengiasi arba juos gaudyti po ilgos darbo dienos, arba apskritai juos dar vargina. Kažkiek tai todėl, kad tada išlenda pats labiausiai pavargęs toksai tikras žmogus, čia mes kalbam jau daugiau menos, apie... Jo, taip pasidaro ir tos raukšlės ir viskas, tai yra tai, ko ieškoma. Jų, kai fotografai su jumis dirba, tai viskas yra atvirkščiai, ar ne? Viskas taip, prasme, yra glamūras. Gaivumo. Taip. Ir šeštadienį aš fotografavau su naujam išeinančiam treningu brendo jaunimo Lietuvoje. Ir, žinot, ten yra viskas apie tai, kad jaunas žmogus jis turbūt energingas. Jis gali būti negražus, jis gali būti gražus. Jis gali būti kažko panašus galbūt į kažkokius būrančius, primityvius, pirmykščius žmonės, bet iš jo akių eina energija. Ir tik toks žmogus energija, jis yra drąsus ir gali nešioti spalvotus treningus. Apie tai ir bus reklama. Tai žinot, po 11 valandų nešti šitą žinią nebūna labai lengva, bet tuo aš ir tarkim skiriuosi nuo kitų merginų ir tik dėl to aš gaunu darbą, nes aš tai sugebu padaryti. Galbūt kiti to nesugeba padaryti, todėl jie ir dirba po 4-3 valandas. Fotosesijai būna visokių, kartais užtenka 30 minučių, kad padarytum nuotrauką, kartais užtenka ir 6 valandų. Bet tai, kaip atrodo, tai ne vien įkvėpimo, bet tai ir ištvermės biznis, ar ne? Šitas yra. Iš esmės taip, čia kaip yra bado žaidynės. Kas bus ištvermingiausias, kas nemirs pirmas, tas laimės. Patinka tas filmas ar knyga? Labai patinka. Visu žiūrėt? Taip, labai patiko. Kokia muzika jums labiausiai patinka? Jums muzika apskritai gyvenime daug... Per fotosesijas groja muzika, ar taip, ne? Taip, groja. Jeigu negroja, aš negaliu įsijausti. Tarkim... Pati atsinešat kompaktus ar parašot, ko jums reikia? Dažniausiai apskritai kažkodėl atsiranda žmonių, kurie turi muzikos. Man neštis nereikia. Tai dažniausiai būna arba dizaineriai, arba visažistai. Arba patys fotografai įsijungia, nes meno žmonės jie negali be muzikos. Aš pati skaitausi, gal manau, kad aš esu prie meno. Tai man muzika reiškia labai daug. Tarp kitko, aš ir kadangi esu pabaigus muzikos mokyklą, tai man muzika patinka įvairi, patinka instrumentinė muzika, patinka popsinė kartais muzika, kartais aš esu emocijų žmogus, kartais man reikia netgi sunkaus metalo, kad aš išsikraučiau. Būtent išsikrovimo. O kas labiausiai užgazuoja energijos duoda? Iš muzikos. Paskutiniu metu tai 50 pilkų atspalvių visi coveriai. Tai, jo? Tai kažkodėl man suteikia labai daug jausmų, aš esu labai emocijos žmogus ir man tai suteikia daug, kuomet aš kažką jaučiu skausmą, jaučiu nuovargį, jaučiu džiaugsmą, jaučiu laimę, aš jaučiuosi, kad gyvenu ir man tai yra nuostabu. Karolina Toleikytė, buvo labai nuostabu su jumis pasišnekėti. Ačiū, kad atėjot ir didelės sėkmės jums. Ačiū. Ačiū. Žinių radijas. Likite su mumis.